pagirti ryšius su krikšto tėveliais, pasirodyti jiems, tegul pamato, kiek per metus paaugo, ką išmoko, įteikti savo nedidelę galbūt dovanėlę. Vaikai, kokie mes esame laimingi, gyvename Lietuvoje, kuri nuo seno garsėja ne tik skambiomis dainomis, smagiomis šventėmis, bet ir papročiais bei tradicijomis. Vaikučiai, dabar kviečiame visus prie didžiojo margučio su savo atsineštais nusvaidintais margučiais, kuriems paaiškins, kaip reikia juos suklijuoti. Tinka jums kelti suklijuoti. Gerai, tokis, kad aš dar. Gerai. Pagalvokit, kad ką dar galėtume. Kviečiame vaikučius ridenti margučius. Pasiėmė du kiaušinius. Toliau jį darom greitai, greitai, sukamės, sukamės. Vaikučiai. Pasiėmė kitą buvo. Nu kas čia karalės bus man. Labai toli neįk, ar šiau, taip, šiaunuoja. Įmin. Duok dabar. Thank you.